Opa! Labas. Esu Majamio paplūdimyje su Aisčiu. Aistis, prieš kiek laiko? Atvažiavom į Majamį prieš 2 mėnesius. Tai. 2 mėnesius. Tai Aistis yra profesionalus barmenas. Taip galiu sakyti. Jo, galim. Taip, jo. Ir turi savo video kanalą, kuria blogus irgi. Blogus. Gerus blogus ir blogus. Taip, kaip vadinasi tavo kanalas? Mano kanalas tiesiog YouTube'e įrašykit Aistis Židanavičius ir ten jau rasti išmes pamatysi. Tai galima pamatyti American Life. Jo, dabar visi apie tai, vienu ir kitu kampu. Tai papasakok, Aisti, kodėl nusprendė išvaryti iš Lietuvos, kodėl būtent Amerika, kodėl Majamis ir kokie planai, tikslai? Taip, tai čia toks, žinai, dabar dėsiu pasakot porą valandų, aš kaip mėgstu pakalbėti. Turim tik 33 minutės. 33 minutės. Okei, okay, tai reiks čia greitai. Okei, okay, tai pirmiausiai, kodėl mes išvažiavom iš Lietuvos, nes Lietuvos, žinai, žmonės dažnai išvažiuoja, dažniausiai, kiek man teko sutikti, gal iki šiol, kad žmonės išvažiuoja dažniausiai į kitą šalį, dėl to, kad jie blogai gyvena ten. Savo šalį ar to šalį, kurio yra. Ten. Pas mane buvo kitaip, aš Lietuvoje gyvenau tikrai gerai, tarsi neturėjau kuo skūstis, ir pavalgyt buvo, ir kur gyventi, ir pramogų, ir draugų, ir visko, ir viskas buvo fainai. Ir tiesiog norėjau gyvenime daugiau, kaip pasakyti, iššūkių, sakykime. Norėjau daugiau iššūkių, norėjau didesnių rinkų, didesnių erdvių, mąstymui, matymui, veikimui, sakykime. Tai aišku, ten atsiras, kas sakys, čia Lietuvoje viską galima, tai viską visur galima, tiesiog yra lengviau arba sunkiau. Aš kada gyvenime daug sunkiau darau daug, o tai galvo gal kai ką lengviau, nors čia irgi pakeis šalį netoks paprastas dalykas visgi. Atrodo, visada atrodo lengva, kol nepradedi daryti, nes aš irgi visada norėjau kažkur išvažiuoti, nes esu gyvenęs užsienį, bet vat kai pradėjom, tai viskas buvo biškai sunkiau negu galvom. Tai žodžiu, kodėl nusprendėm išvažiuoti. Pirmą laimėjom žalią kortą, kam įdomu žalią kortą, bet irgi yra video pas mane kanale. Kaip mes ją laimėjom, kaip laimėti, gal labiau patarimai, o ne kaip laimėti. Tai laimėjom tą žalią kortą ir sakom, ką darom, nes laimėjom tai tik galimybę susitvarkyti žalią kortą iš viso. O tai čia kaip konkursas vyko? Ar... Žalią kortą kiekvienais metais Amerika duoda 50 žalių kortų pasaulyje išdalina, visą pasaulį. Gali pildyti visi nemokamai ir atrenka iš viso pasaulio 50 tūkstančių žmonių, jo, kiekvienais metais, kurie turi galimybę susitvarkyti žalią kortą. Tai nėra, kad tu laimėjai jau, žinai. Mm-hmm. Tai tu gali supratau. Negauti jos dar, jau sukišęs dar pinigų susitvarkant, nes tu moki už ten vizos mokestį, konsulinį ten, dėl sveikatos tikrinimą, tik pas tam tikrą gydytoją, kuris yra amerikonas ir bla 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 bla. Tai žodžiu, nu, mes ir galvojam. Ir turi būtinai per metus vieną kartą kirsti Amerikos sieną, kad jos neprarasti. Žodžiu, kirsti tiesiog sieną, nebūt gali persėti Maskvį, turėti nesvarbu. Mes galvojam taip. Tai realiai toks gaunasi bent jau atostogų važiuoti ar kažkur tai į šitą pusę per metus. Ir aš kažkaip, kadangi šiaip jau mąstėm, kad, nu, ir aš jau mąsčiau, kad, nu, aš norėčiau kažkur išvažiuoti iš Lietuvos, plus žiemos mane užkniso Lietuvoje, tikrai man tas šlapės periodas, šaltas nepatinka, kuris 9 mėnesius, arba šaltas, arba šlapės. Kaip ir dabar pasižiūriu nuotraukas, nesinori grįžti. Jo. Tai va, tai ir sakom, kad važinėti taip kas metus, kad neprarasti yra nesąmonė, nes kainuoja pinigų, nu kainuoja, o kiek kainuoja, gali važiuoti atostogų, bet esi pririšta, aš kaip šuo prie vienos šalies arba per tą šalį. Ir sakom, davai važiuom, ta prasme, aš visada norėjau išlošti žalią kortą ir galvoju, jeigu visada man atsiuntė šitą žinutę, aš turiu imti. Tokią. Jo, nes jeigu aš neimsiu to, ko noriu ir nesidžiaugsiu, tai visada man daugiau nieko nesiūs gyvenime, tikriausiai, ko aš noriu. Tai galvoju, aš imu, mane kažkur jinai vedam. Ten. Ir sakau, viskas, davai, darom viską, nors ir verslą turiu Lietuvoje, galvoju, niekur tas verslas nedings. Yra komandų, kurios dirba, žinai, viskas yra čiki. Kitas dalykas, net tai pačių blogiausių scenarijų ir tiesiog
dingtų, nu, nes manęs nėra. Mm. Tai, nu, ką aš turiu rankas, kojas, smegenis, aš susikursiu kažką. Dabar vėlgi, tada galvoju, žinai, esu pririštas dabar prie verslo. Ta. Ne, galvoju, aš gyvenimą laisvę vertinu ir galvoju, viskas, važiuojam. Važiuojam, rankos, kojas, galva yra, Amerika tikrai galimybių šalis, žmonės sako, pats esu buvęs. Mm. Ir tikrai dabar matau, kad čia yra galimybių, vas tuim kalbėjom, tikrai galimybių šalis, čia sunku per tas 3 minutės būtų papasakot. Čia kas nemato galimybių, tas tiesiog yra aklas, arba dar neatsivėlė, čia galimybių tikrai yra. Ir galvoju, važiuojam, viskas bus gerai, viskas sustvarkysiu, turiu įgūdžius dirbti bare, restorane, apskritai toj sferoje įgūdžius, bet kokius kitus įgūdžius galiu įgauti ir taip toliau. Nu ir žodžiu, nusprendėm, susipakavom, sustvarkėm tą vizą ir štai mes čia. Jo, iš tikrųjų į nuotykį, aš šitai žiūriu iki šiol kaip į nuotykį, aš apskritai gyvenimą žiūriu kaip į nuotykį, kur tu turi mėgautis, tas nuotykis turi būti smagus ir vat toks gyvenimo galbūt ne tikslas, o toks kelias, žinai, aš ieškau, kas yra įdomu ir sėkiu savo tikslų per tos įdomius kelius, sakykime. O Miami pasirinkom dėl to, kad be abejo, kaip sakiau, išknisa to šaltas šlapės periodas, tai kadangi buvo renkamės vien pagal tai, tai Amerikoje nelabai daug tokių vietų yra. Aišku, yra ten galbūt tokių mažesnių miestelių. Bet arba per karštą, kiek aš žiūrėjau, tarkim, Vegasas yra. Aš šito nevertinu, Vegasas neturi jūros. Man dar buvo vienas dalykas, turi būti prie jūros ir geriau ne prie ežero, o prie jūros, prie vandenyno, nu tarsi didelio telkinio. Aš visada mėgau būti prie vandens, aš toks save vandens žmogum laikau. Tai tų vietų nedaug. Kalifornija, arba Miami's, arba Hawaii. Svarstėm visus variantus, žiūrėjom, klausinėjom žmonių ir nusprendėm, kad Hawaii labai fainai būtų, bet Hawaii yra per toli nuo visko. New York'as ten ir taip toliau, viskas tai jau taip lengvai nepateksi. Yeah. Tai iš tikrųjų toks esi, ar ten seminarai kažkokie yra. Mm. Visada tu turėsi skraidyti, iš kažkur tas kainuos daugiau pinigų, tas tave apribos, kol tu jų dar neturi. Yeah. Iš tikrųjų. Tai Hawaii kol kas tada okay, atmetam, Kalifornija ar Miami's. Kalifornija iš esmės nebuvo didelio skirtumo. Pasirinko Miami, nes galbūt arčiau Europos ir tikrai arčiau Europos ir arčiau vat, New York'as, visi tokie miestai svarbus, New York'as, Washington'as, kur tu turi tikrai labai didelės galimybės iš iš Floridos, o Floridoje be abejo Miami'is ta vieta, kuris ta visa turi vaibą, viską apskritai, vakarėlį, jo, darsime mano, kai su mano profesija susijęs tu, ką aš darau, tai viskas čia vyksta, čia yra daug rajonų, daug visko, čia gali turėti ir ramybės, ir veiksmo, crazy veiksmo, čia tokio aš Lietuvoje nesivaizduoju. O kaip taip pat, mes dabar sėdėm kur tam mid-beach'e, tai čia ženkliai ramiau, nu mes... Va, visiškai, jo. Čia ramu, o pietiniam, tai mes ir dienos, ir vakaro metu ten non-stop gyvenimas. Jo. Tai va, tai ir labai paprastai nusprendėm, ką, gali vis dar daug galvot, overthinking, Garys, Vainarčiukas, mačiau įdėjo, čia teisingai turėjo pavardę, sada man kažką liūna. Ar Vainarčiukas, tai žodžiu, mačiau, Gary V, aš sakau. Gary V buvo idėjas, kad tai buvo stop overthinking ir iš tikrųjų, tu turi stopti, turi nuspręsti kriterijus ir va, mes, okay, varom į Miami ir nieko čia kūdis žiulių analizių, atmetėm, atmetimo būdu padarėm, pasirinkom. Ten, kur fainai. Vienas dalykas ir dar patarimas, visada duodu žmonėm, kurie kažkur važiuoja. Pasirinkite iš karto tą vietą, kur jūs norite. Nu, aišku, gali būti kelios, kaip mes rinkomės. Bet tada iš tų... Bet ne tai, kad važiuokit kur lengviau. Mums sako, kaus važiuojate į Miami, ten brangu, čia kitur pigiau, ten vidurį Amerikos, ir ten tokių važiuoja visokių dalykų. Nu jo, pigiau, bet ar tu gyvenime nori gyventi pigiai ar įdomiai, nes ir galimybės, aišku, atsiveria tada kitokios, tu tai brangiau, bet tada ir galimybės yra, ar uždirbtų pinigų ir tada tu daugiau turėsi, nes labai didelė tikimybė, kad ten, kur nuvažiuosi, ten vyksite, nu, ar visam gyvenimui, gal šiai dienai visam sunku sakyti, gal labiau tam tikram etapui jau netrumpam liksi tenais gyventi. Nes daug žmonių yra, kur va, irgi pažįstam, kurie kur nuvažiavo ten ir liko, ir jiems sunku persikraustyti į kitur, nes tikrai draugai atsirado, apskritai jau įsigyveno, čia vėl šiaip žmogus nelinkęs keistis, čia kaip ir šaliai pakeisti, čia valstyje pakeisti Amerikoje tas pats, tai Europos šalis ir Amerikos valstijos yra visiškai tas pats. Tai va, tai viskau, rinkitės ten, kur norit. Sunku bus ar ten pirmus ten pusę metų metus. Kas buvo vat, tau sunkiausia? Bet praeis ir viskas. Po to sakysiu, ačiū Dievui, kad nelikau kokioj nors ten neaišku skylėjai. Manau, kad
aš galvoju, pats sunkiausias dalykas tai yra nuspręsti, nu, ta prasme, kad tu jau žengi kažkokį žingsnį, o po to jau, kai padarai tą žingsnį, tas kaip traukinys išjuda, nu, tai jau jį labai sunku sustabdyti, bet išjudinti visą tai, tai yra sudėtinga. Taip, taip, visada atsiras, kodėl dar negali. Vaikas, pas mus vaikas yra mažas irgi nedidelis, kur tikrai sakytų, tai kam palaukit paukščių. Mm-hmm, mm-hmm. Šuniukas yra, kurį atsivežėm čianais. Tai taip, kad visi tie tokie sunkiausi, vat, kas žmonėm būna dalykai, tai mes visus juos turim. Ir jis, kurie pririšalę. Pririšalę. Verslas, kur vat, pririšo kitą žmogų. Ne, ir neblogas verslas, ne tai, kad ten turėjau frastą darbą, tai lengva buvo numesti. Bet tas ir įdomu, kad aš visą laiką esu už pokyčius, nes mano manimo, nu, kai tu kažką išeini iš tos rutinos, išeini iš tos vadinamos komforto zonos, nu, tai gyvenimas atneša naujas galimybės, jeigu tu sukiesi tik tai... Nu, tas pats per tą patį, nu, tai niekada, nu, kaip ir tu sakei, susipažįsti vis su įdomiai žmonėm, vat, dirbdamas, kur ir istorijom. Žmonės atrodo papačiai įdomu, žmonės atrodo paprasti, kai pradedi kalbėti, tau tokią istoriją papasakos. Nes man tą istoriją su... Nu gerai, papasakosiu vieną. Trumpai. Man žų pavardžių, kadangi neiminėsiu. Žodžiu, sakau, labai įdomių istorijų, neveltui čionais Amerikoje gimsta tie visi Hollywoodo scenarijai ir tie filmai, kur atrodo, kad čia tik filme. Ne, aš kaip suprantu, tai čia tikrai ne tik filme, nes jau kiek čia mes, 2 mėnesius tik tais, bet nu, 3 gal Amerikoje, nes mes dar vieną mėnesį buvom ne Miami. Tai istorijų prisiklausiau jau, nu, ne baisiai daug, bet tiesiog prisiklausiau jau tokių, kur wow, pasakojo, nu, vieną papasakosiu šiek tiek, vienas žmogus pasakojo, žodžiu, tokį istoriją. Jisai buvo net ne šefas, o restorano menedžeris ir užsuko tokią porelę. Vakare naktį jau ten užsidarinėjo, jis jiems ten padarė valgyti, ta prasme. Jau, ai, sako, padarysiu, ta prasme, padarė, jiems labai patiko ir pasirodo, jie jį pakvietė ir jisai galėtų jiems būti kaip asmeninis šefas, nors jisai net nebuvo šefas, gaminti maistą ten kažkokio kelionėje, čia po Ameriką ar ten... Aš dabar ne viską atsimenu, kur tiksliai ir nenoriu minėti, kad nesusisietų niekas. Žodžiu, 3 savaitėms su jais ten keliauti ir jiems gaminti maistą. Nu, ir jisai nusprendė, kad nori pokyčių ir jisai išvarė su jais. Jis praleido su jais 3 mėnesius, pasirodo ten kažkoks labai turtingas rusų žmogus ir su savo žmona ir gaunasi vat, tokia istorija. Po to pasirodo, kad ten tą žmogų pasadino į kalėjimą, nes jis buvo ten biškį mokesčių daug labai nuslėpęs, labai labai daug Rusijoje ir panašiai, žodžiu. Tai jau tokia istorija, kuri virsta vienaip, po to virsta dar kitaip ir dar yra dalis tokia, bet jau aš nenoriu minėti, nes tau pasakau, bet galbūt čia neminėsiu, nes, nu, žinai, nors sunku, vis tiek niekas. Kaip taip susidėlio, aš kaip irgi tau pasakau, plaukiamės į kruizų ir kruizė, nu, apskritai, kai tu išeini iš namų, išeini iš bet kur, išvyksti, keliauji, kažką darai, išeini iš tos zonos, kur tau viskas yra įprasta, tie patys žmonės, sutinki kažkokios atsiranda arba naujas galimybės arba nauji žmonės, kur kruizė sutikau žmogų, kuris kūrė filmus ir dabar skrenda su Jameso Cameronu į Kiniją ir tenais kūrė kažkokį filmą, kur yra kosmosiškai turtingas žmogus, bet jis yra žiauriai nuoširdus, bendraujantis, atviras, kur jeigu užsėdėčiau ir nu, niekad nesusipažinčiau ir mes su juo apsikeitėm kontaktais ir sako, pasiplanuojam naują kruizą, varom kartu, kur kosmosinis žmogus, kur gyvenime aš prie jo neprieičiau, neturėčiau netokios galimybės. Atrodo, net nedrįstume, žinotum, kas net, toks. Niekaip. Ir pasigūglinau LinkedIn'e, nu ir viskas, ką jisai išneka, ir matau, ir net visus sukurtus filmus, viskas yra tiesa, ir galvoju, wow, aš sėdėjau, vakarinevau, žiūrėjau Broadway'ų su tuo žmogum, mes su juo turim kontaktą, ir aš galiu su juo šiltai bendrauti, apsikabinom, ir galvoju, kaip, nu, tiesiog, jeigu tu sėdėsi namuose, niekada tokie dalykai neįvyks. Niekada ir to, netgi ne tai, kad namuose sėdėsi, jeigu vis tai tik savo erdvėj sėdėsi, toj, kur jau 10 metų, metus, 2, 10. Todėl keistis reikia ir vat, visi tie pokyčiai, mano noras gyvenime, žinai, challenge'ų tų, tokių visokių, aš toks mėgėjęs, man kartais, aišku, ir tokių istorijų Amerikoje pilna, čia pakalbiu su kitais žmonėm, sako, ai, mano tai tik susikukotų gyvenime, čia įsieni, ką tu ten tikiesi, nori. Ai, nu tai vau, viskui užsidirbti pinigų ir ramiai gyventi. Ar vaikų pasigimdyti, ar žmoną susirasti, ir ramiai gyventi, ir atrodo, tarsi, and, ir tai buvo, vėl, čia jam užsibaigia, žinai, tai buvo. Galėčiau mirti rytoj tada. Nu, tai buvo, jo, iš esmės kartuot kiekvieną dieną toliau, žinai, aišku, džiaugtis gyventi.
gyvenimu gerai, aš sutinku, va, irgi vaikas man augia labai fainai, bet, nu, kaip žmonės sako, mano tikslas vaikus užduoti, čia ne tikslas, čia tavo, jeigu tu pasidarėjai vaikus, tai čia tavo būtinybė ir netikslas, neapsimetinėjom, čia labai grįžta šitą vaikų temą tapo, nes tas mažas vaikas turi, jisai, tu turi jo rūpintis, bet jeigu tu čia tik tavo tikslas, tai jisai nematys, ko tu sieki daugiau gyvenime, čia kaip labiau tėvą, gal ne apie motiną kalbu, nes mama gal labiau rūpintis vaikų turi, bet tėtis turi rodyti pavyzdį, kaip gyvenime ir siekti ir pasiekti, bet jeigu tu nerodys nieko, įsimesi, kad tavo vaikas tikslas ir nieko, dėl to nieko negalėsim išvažiuoti, nei padaryti daugiau gyvenime, tai labai blogas, nes vaikas nukopijuos tavo elgesį nieko gyvenime, iš tikrųjų nepasiektų apsimesti, atseit svarbiais, nes nu, labai visi sakyti, tai vaikus auginti aišku svarbu, tai taip svarbu, aš nieko nesakau, ir svarbiausia gal, bet reiktų ir kažką dar nuveikti. O mes žinom, kaip vaikai kopijuoja viską, tu sakai, dabar darai atsispaudimų challenge'ą ir man jau rodė, mes buvome Starbucks'o, jau Elius pasidėjęs telefoną, jau irgi challenge'ą. Man tas, žinai, ir žavin. Aš už tai motyvuoju mane dar sportuoti kiekvieną dieną, nes aš matau, kad jisai dar nesuvokio tų veiksmų, kaip padaryti atsispaudimą, bet jau jisai bando ateiti į tą pozą, kur jisai, jisai tai garsą tokį leidžia. Tai nes aš irgi, ir jisai, jau jisai daro. Tai dar vat pusę metų, kur jisai supras visą geometriją, to, kaip čia, mechaniką to atsispaudimo, ar jisai tikrai sportuos nuo tokio amžiaus. Na, tas faktas, nes jisai kopijuos, jisai. Viską kopijuoja tiek gerus, tiek blogus dalykus, visiškai, nors skritai. Visiškai, dar savo prisigalvoju, ne aš kukau. Tai mes irgi su Aišiu ieškom šito turniko vadinamo. Jo. Galvom, gal šiais padaryk, kur čia tą challenge'ą padaryti, tai visą pristraukimą, gal rasim pokalbį. Ir nežinau, gal galėtum tiems, kas arba planuoja savo kokią pirmą kelionę į Ameriką, aš irgi po to dar pafilmuosiu, papasakosiu, kokiu patarimu duoti, arba gal galėtum pasakyti kokį vieną patarimą ir vieną dalyką, kas tu galvoji, kad bus Amerikui, bet buvo kitaip. Įsivaizdavai, nu toks lūkestis galbūt buvo. Čia labiau kaip turistams? Jo, kaip turistams. Tai patarimas Ameriką atvažiuoti, mano manimu, būtų kaip turistams, tai tikrai ne savaitį ir ne dviem, o gal kokiam trim arba mėnesiui pasiplanuoti, nes vis tiek skrydis per Atlantą, jis kainuoja daugiau ir laiko užima. Tai tiesiog, kad čia pabūti daugiau, pamatyti, apvažiuoti kažką, tai jis vienu šūviu, kaip sakant, nes vien skrydis atima ir finansų ir laiko. Tam. Tai jau reikia tada toliau kuo daugiau nuveikti. Tai vienas dalykas patarimas, pasiplanuoti taip ir atsiaišku dar įsidėti pinigų patarimas, nes čia Amerikoje tikrai kainuoja dalykai, kaip pasakyti, iš vienos pusės daug, iš šitos nedaug. Daiktai kainuoja pigiau negu Lietuvoje, paslaugos daugiau, pramogos eina į paslaugas, tai čia bus brangiau. Tai bet vis tiek, jūs daugiau čia atvažiuojat patirti, o ne daiktų prisipirkti, nei shopping centrą atvažiuojat. Tai mano manimu, nereiktų praleisti čia laiko, nors ir pigiai galit prisipirkti visko. Tai gal ten nusipirkti kažką, bet realiai patirti, žiūrėti, ką jūs čia galit pamatyti, patirti apskritai. O čia pramogų, tai tikrai pasiūlyta Miami's bent jau, tai tikrai gali daug ir čia tiek, kiek atsivežti pinigų, tiek galite ir išleisti. I know. Jo, tai vat, o ką ten kitas sakė? Kitas buvo vienas, koks lūkis galvoji, kad bus? Žinai, net nežinau galvoju dabar. Gal galvojau, kad pigiau viskas bus, žinai, nes man toks biškį išlikęs buvo iš tokio iš prieš 10 metų atsibęs Amerikoje, kad čia pigiau, bet gal aš apie tuos daiktus turėjau, ne, iš tikrųjų, arba kai tu jau įsigyveni, tau jau netrodo ir paslaugos tokios baisiai brangios, tai aš tiesiog praleidau kurį laiką prieš 10 metų, tai man buvo vėl viskas įsigyvenę. Tai gal buvo toks ir atvažiavau ir tada viskas čia pasirodė, okei, brangiau ir tos santaupos, kurias turėjau, jas tai pradėjo greitai nykti. Bet, nu, po to pradėti tu uždirbti pinigus ir žiūri, kad viskas yra okei. Nes gali... Ir pripranti, tiesiog, nu, iš pat pradžio mes nuvarėjom ar ten vandens, ar kavos nusipirkti, kas kainuoja 4-5 dolcius ir galvoju, fuck, tam už kavą ar ten vandenį, nu, man skaudumo. Už vandenį, vapšė, man už vandenį gaila mokėti iš viso, nes... Ir, o čia nėra... Iš prano gali gerti, aš kaip aš tikiu. Tai, ir galvoju, bet dabar praėjo jau antrą savaitę, ai, kažkaip, nu, jau, nu, tu žinai, kad kitaip, nu, neįsisuksi. Ir visi atvažiavai, visi. Bet kainos jo, iš to Lietuvoje, kaip pigiai tau bus, kai grįši. O jeigu žmogus galvotų, tarkim,
varyt dirbt, nes dabar daug kas galvoja, kad mes su tavim kalbėjom, kad galimybė čia tikrai yra, tarkim, jau tu... galimybė yra kosmosas, aš iš tikrųjų dabar sunku papasakot, tai pertraukiau, žinai, nežinau, dar... Ja, aš ir ten norėjau, kad kalbėjomės apie ten militarį visą tą kariuomenę, kad jeigu jau... Nu, bet čia vietiniam amerikiečiu, aš tik... Bet jeigu kalba eina apie, nu, tarkim, panašias profesijas, ten kas Rimos brolis, sakėjai, gaisrininkas... Aš geriau apie gal savo profesiją paimsiu, žinai, labiau... Sakykim, jeigu, aš kaip sakau, mano vienas bendradarbis važinėjo su 2015 challengeriu, challengeris, tas sportiškesnis labiau toks į dviejų durų, challengeriu važinėjo, kita bendradarbė važinėjo su Maseračiu, tai galimybių čia yra, iš tikrųjų, bendradarbė, tai turiu minėti aptarnaus, barmenai, padavėjai, barmen server. Čia yra galimybių daug, čia tikrai galima susidirbti šitoj sferoje labai daug ir ofisiniam darbetui tiek neuždirbsi. Taip, jei tu esi ten vadovas, biznis, jo, čia yra jau kitas lygis, bet aptarnavimo sferoje čia gali uždirbti, jeigu nesi kvailas ir tikrai linkęs dirbti ir net ir nebaisi linkę dirbti, čia uždirba, aš pastebėjau. Tai jau esi linkęs dirbti ir turi atsakomybės jausmą, tai tikrai čia galima, ar aš susidabau, žinai, gal papasakot, kaip man sekėsi. Metus du, ką susikūrė, nes dar pradžia, tai žiūriu, kaip kiti, kurie ne visi atrodo tokie, žinai, kad netgi yra ten tą atsakomybės jausmą baisiai didelį turi, tiesiog just doing things, atėjau, padariau, išėjau, žinai. Tai jeigu tu turi kažką daugiau, manau, daugiau gali nuveikti, žinai. Tai dirbti, aišku, pirma reikia vizos darbo, čia nelabai taip lengvai gausi tą vizą darbo, bet, nu, čia jau reikia domėtis, aš kadangi žalią kortą laimėjau, tai aš tarptai negaliu pakonsultuoti. O šiaip tai, kad darbų daug ir tikrai čia gali, aš nesuprantu, kaip čia žmonės nedirba ar elgetauja, tokiu yra, čia yra tikrai gyvenimo būdas ir pasirinkimas, nes čia yra apskritai Amerikoje, kalbant amerikiečiui, tegu nesiskundžia nei vienas, nes vien tai, kad tu esi militarį, tai jeigu tu esi jaunas ir iš sakykim, biedno šeimos, sakykim, tai tu gali eiti militarį. Tu padarėjai armiją ten kiek čia metai, gal du, nedaugiau, man atrodo, metai, du, tu sustiprėjai viską. Ir militariai gali eiti po to į koledžą, nemokamai, bet ką, gali stoti advokatų, gali stoti mediciną koks milijonas, kaip medolių, šiaip įsimokštinti, tau nemokamai, kainuoja jokio lizingo, negauni nieko, bet tiesiog nemokamai duoda. Tai tu, va, ir tau galimybė prasimuštas, neskau, kad koledžas ten mokslas labai, aš nevertinu mokslo daug, bet tai yra galimybė prasimušti, tau jie neturi kitų. Vis kažką daryti. Tada militarį gauna daug nuolaidų, aš čia kaip pasakau, kai sužinau šitą, tai galvoju, nu jau viskas, jau hebra, nepasakykit, kaip jums čia sunku. Taip, kas jau praleido tą kaip kliovą, kaip sako, yra... praleido, tai yra kitų galimybių, tai nei darba, čia visi hairina, čia dabar darbuotojų paieška didžiausia yra. Taip, taip. Daug neuždirbsi pradžiui, žinai, gal su Maseračiu nevažinėsi, bet tai pirmus metus tu išlipti gali ir tu čia Lietuvoje, tu ten nuėsi už minimą dirbti, tu ten sąšildas, tai čia gali po biškį išlipti, tikrai nebaisiai sunkiai. Aš kol kas, kiek matau, tai čia tikrai yra galimybė. Jei tu nemoki sutvarkyti su pinigais ir leidi, bet Gintaras čia gali padėti susidėlioti tiem, kas nemoka su pinigais sutvarkyti, tiek Lietuvoje, aišku. Tiek tu bet čia, žinai, galėtum čia visur... Amerikoje, kiek tu čia uždirbti pinigų galėtum. Čia, bet žinok, visur yra ta pati problema, tik tai mastas šiek tiek kitoks, visur tas pats pareto dėsnis, mano manimu, galioja. Ir Amerikoje, ką aš matau, baugi dabar bus matyti praeitam video, gal bus šitam, nežinau, ar būsimam, kai buvo Apple Store, pamatysit, kiek tenais kosmosas žmonių, matau žmogus su prieš tai buvusiu, ten naujausio iPhone, beveik naujausio, vis tiek keičia į naujausią ir čia yra kosmosos išlaidos. Aistė sakė man, kad tavo kolega ar kas sakė, oi, pamatysi, uždirbsi daugiau ir išleisi vis daugiau. Tai jisai teisus, tai jeigu tu nemoktai, tai va, kaip, nu, čia tavo sfera, ar aš, vat, kadangi jau tuos pinigus moku taupyti, tai aš matau, kad jisai nemoka ir jisai išleidžia, bet aišku, dabar daug kas nesakys, tai jie į leasingą viską ima. Taip, tik tai supraskit, kad leasingą irgi negausi, jeigu nesi pajėgus mokėti. Tai turėkit omeny, kad yra tiesiog ne tai, kad pajėgus ar apskritai nebus aplinkos pajėgos tau sukurti galimybės mokėti. Tai leasingą, kad ima nebūtinai yra blogai, jeigu tu viską moki ir susidėlioji. Leasingas nėra blogas įrankis. Jo, jeigu tu moki naudotis. Čia kaip nei alkoholis nėra blogas, nei apskritai niekas, jei tu moki ir išnaudoji viską. Viskas tampa blogai, kai tu nevaldomai viską, o žinai, atsipalaiduoji ir pašlo, žinai.
O šiaip tai, sakau, man Amerika yra galimybių šalis visada buvo, aš tikrai atvažiavęs iš pradžių buvo tos kainos, tai man sunku, bet aš kuo toliau to matau daugiau čia galimybių. Tiesiog yra. Viską reikia pervirškinti dar tos dvi... Nu jo, du mėnesiai. Du mėnesiai, tai dar mažokai, kad viską taip jau gerai sudėlioti, bet tikrai aš, nežinau, man tai atrodo, čia kuo toliau aš tuo laimingesnis jaučiuosi. Nes tikrai, nu saulė šviečiau vien tai saulės. Nu žiūrėsim, už metų, gal net anksčiau tvarysim į kruizą vėl. Jo, tai mes jau tokį planą turim, tai darysim. Jeigu pavyks, susiki... Tada, aišku, iš ankstus pasakykit, tai žinai, siek darbe reikia opus, nepratęs dirbti, žinai, nedirbau kiek metų. Nedirbau, tik savo dirbau kokius 8 metus ir dabar reikia dirbti. Pagal darbo valandas. Aš aišku, nevadinu darbo, aš vadinu ateinu padaryti to, ką mėgstu ir man sumoka. Bet nu, vis tiek struktūra yra ta darba, kur reikia ateiti, reikia padaryti. Nu, okei, okay, tai irgi man challenge'as vėl suprasti, pabandyti žmonės, kurie eina į darbą ir vėl pervertinti, ar tikrai jau ten taip sunku, ar tikrai ten kiti sako, mano darbe čia nieko nepadarysi. Aišku, aš viską reikia kitą darbą. Tai jo, aš net bandau va per save tai parodyti. Ir viską, kaip sakė man, aš turiu irgi kanalą apie Ameriką, tai viską pamatysi čia ir būtent kaip. Va tas ir įdomu, žinai, kad čia prisiplanuoji, žinai, bazarinė kameros. Tai po kebra, žinai, po metus vieną, aš kaip ten sku, dabar viskiu, kad per 4 metus taps multimilionierium, žinai. Ir vien sako, žinai, komentarą, viskas pasižymiu, ai ne, ten buvo apie namą prie ežero, nu tai kind of the same, žinai, pas mane, arba taiktis, arba sumo. Aš tai nebijau tokių dalykų, kaip vyras man patinka, nes pasakai, ir kas įdomiausia, nu, tu pats daugybę mokymų buvęs, seminaro daug atlankęs, jis žiauriai įsilavinęs, protingas, tobulėjantis žmogus, daug kam atrodo galbūt, kad o barmenas, jis ten gal geria, jis ten nesilanko, jis sužinotume daugiau apie aistį, tai žinotumėt, kiek jis yra atlankęs mokymų ir kiek turi žinių, ir labai rekomenduoju ir pažiūrėti jo kanalą. Kalbant apie tikslus, nežinau kaip tu, bet aš turėjau ir turiu tikslų knygas visokias, arba tenais dabar internete pasidaręs, ten per Asana ar Trello, ten tokias programėlės. Ir pasičekinu, tarkim, ką aš ten prieš 4 ar 5 metus buvau užsirašęs, kur man atrodė, nu, bele koks kosmosas ten, uždirbti, tarkim, atitinkamą pinigų sumą, arba ten turėti kažkokį daiktą. Ir pasižiūriu, viskas daugiau mažiau arba labai panašiai įsipildė, arba pervi. Ir galvoju, fuck, čia praėjo tik tai, žinai, 3 metai, ten 2 metai. Galvoju, kas bus ir ten kažkada buvau sakęs, nu, va, sulaukęs 36 metų, noriu uždirbti po 1 milijoną per metus, nu tai po 8 tūkstančius eurų per mėnesį. Ir galvoju, blemba, tas viskas bus ženkliai greičiau, nors kažkada man atrodė, kad tas, nu tai yra labai tolimas tikslas. Dabar galvoju, blemba, viskas greitėja, todėl, kai tu sakai, va, tu už 4 metų padarysiu tą, tai aš net nebijoju, kad bus labai link to, nes aš rekomenduoju visą laiką kebrai turėti ne tik tikslą, bet turėti ir taikinį. Tikslas nuo taikinio šiek tiek skiriasi, nes taikinys yra į tai, kad tu taikaisi, nu, pavyzdžiui, pavyzdį duosiu su karate, nu, karate menu, jeigu, tarkim, čia yra lenta, o Aistis laiko lentą, palaikyk lentą, Aistis laiko čia lentą, ne, ir jeigu aš taikysiuosi tą lentą būtent, tai aš kirsiu ir susilaužiu su savo ranką, bet jeigu aš taikysiuosi į skylę kažkur, tai ten žemės dugne, tai aš praskrosiu ir sulaužysiu tą lentą. Tai taikinys turėtų būti kažkas ženkliai didesnio, o tikslas yra tai, ką aš tikrai perlaušiu. Ir aišku, aš taikausi tolimesnį tą taikinį. Ne, viskas, jau užtenka. Ir tada aš pataikysiuosi į taikinį, bet tikrai pasieksiu tikslą. Tai bent jau aš turiu visą laiką ir taikinį, kas man atrodo kosmosiško tokio, bet nu, aš taikausi tai, o tikslas yra tai, ką jau tikrai padarysiu. Nu, jau čia tą, tai jau kaip minimum šiandien. Jo, kad nu, mažiau nu, negu taikinys iš karto, ar tada jisai atrodo jau, ai, nu tai tada okei. Okay. Nu ką, mūsų jau laikas senka. 30 sekundžių dar. Turim dar, ne, dar turim 3 minutės su puse, bet okay. Manau, kad vis tiek dar pasiliksiu atsispamojavimams visokiems. Dar gal prisitraukimų. Dar prisitraukimų challenge'ui. Jeigu čia tai, nebesi skirsinį. Tai smagu, Aistė, kad susitikom. Ir tikrai smagu. Sekit Aistė apie American Dream jo YouTube'es kanale. Toliau sekit mane, jeigu norit,
turėti galimybės į American Dream, patekti į Ameriką, susitvarkyti su finansais, turėti daugiau tų pinigų ir daugiau galimybių, laisvės, pasirinkimo galimybių. Jo, mano manimo pasirinkimai yra labai svarbus ir pinigai gali suteikti tuos pasirinkimus. Pinigai yra ir gėris, ir blogis, klausimas, ką tu su jais veiksi ir darysi. Man tai yra didelis gėris, kuris gali, kuo aš asmeniškai uždirbu daugiau pinigų, tuo aš galiu padaryti daugiau gėrio šitam pasaulyje, šitoj žemėje. Ir tuo galiu daugiau dalintis su jumis, profesionaliau viską daryti. Tai dėkui, Aisti, tau dar kartelį, kad sutikai su manim va ten smiliuko atsisėsti. Tai tiesiog malonu, labai neprofesionaliai šį kartą, be didelių kamerų ar mikrofonų, bet tikiuosi, kad tas vaizdas ir garsas nebus labai tragiškas ir galėsim sukelti YouTube'ą ir jūs galėsit pasiklausyti, va šiek tiek pasigrožėti dar panoramą visą gražią, mėlynų vandenynų ir šilta saulė. Kur ta saulė? Uždengia. Tonis mes pavėsėsi senu. Tai viskas. Čiau, pakau ir iki kitų susitikimų kitose video. Iki.